Labadiena, gerbiami investuotojai, ponios ir ponai. Šiandien turiu galimybę pristatyti Šiaulių banko veiklą, jo perspektyvas. Analogišką galimybę panašiam renginyje prieš porą metų irgi turėjau. Buvo vieta kita, investuotojai, nežinau, dalis jūsų tikriausiai buvo prieš du metus, dalis yra jaunų, naujų žmonių. Atmosfera, žinoma, tuo metu investuotojų lūkesčiai buvo šiek tiek kitokie negu dabar, bet gyvenimas nesustoja, įmonės tęsia veiklą ir tikimės, kad daugelis iš tų įmonių sėkmingai dirbs ir dar po 5 ir po 10 metų. Taigi apie Šiaulių banką. Aš galbūt per prezentaciją praeisiu pakankamai greitai, kad liktų laiko jūsų klausimams, į kuriuos mielai atsakysiu. Šiaulių bankas įkurtas 1992 metais, struktūra yra pakankamai paprasta, be bankų yra dar trys dukterinės įmonės, leasingas, Šiaulių banko turto fondas ir Šiaulių banko investicijų valdymas. Visos šios trys įmonės yra 100% valdomos banko. Pasikeitimai paskutiniu metu buvo tai, kad turto fondas ir investicijų valdymas tapo 100% valdomas banko, prieš tai buvo bankas didžiausias akcininkas, bet ne vienintelis. Šiaulių banko tinklas yra padaliniai beveik 60 per visą Lietuvą, tolygiai išsidėstę visose apskrityse. Centras yra Šiauliuose, taip jau istoriškai susiklostė, tačiau vat, mato dešiniai pusėje esančioje lentelėje indėlį ir paskolas, pasiskirsti yra pakankamai įvairiai. Šiauliai vis dar yra didžiausias centras, kuriame yra daugiausia indėlių prirenkama ir išduodama paskolų, tačiau kiti Lietuvos ekonominiai centrai, sostinė Vilnius ir Klaipėda, taip pat jų įtaka banko veikloje didėja. Kaip Šiaulių bankas atrodo bankiniam sektoriui? Čia matote, 9 Lietuvoje yra veikiantys bankai. Čia yra neišvardinto šitoj lenteliai užsienio bankų filialai, kurie neturi statuso savarankiško banko Lietuvoje. Ir matot, kad Šiaulių bankas yra 6 vietoje pagal rinkos dalį, turi 2,4%. O bankų pajėgumą išlaikyti kažkokius krizes ir sunkumus atspindi kapitalo pakankamumo normatyvas. Ir čia matome, kad Šiaulių banko kapitalo pakankamumo rodiklis yra vienas iš didžiausių Lietuvoje. Pagal reitingus, tai irgi bankai yra 5 bankai Lietuvoje turintis savarankiškai vienos ar kitos tarptautinių agentūrų įvertinimus. Ir matome, kad išskyrus DNB Nord ir SEBA, kurie yra dukteriniai stiprių finansinių grupių bankai, Šiaulių banko reitingas yra didžiausias. Veiklos rizika ribuojantis normatyvai. Lietuvos bankas yra visiems bankam nustatęs rodiklius, kuriuos jie turi vykdyti. Tarp jų yra pagrindiniai ir ne visi čia yra, bet pagrindiniai yra likvidumo, kapitalo pakankamumo ir maksimalios paskolos vienam skolininkui normatyvas. Matote, skaidrėje raudona linija rodo ribą Lietuvos banko nustatytą, o mėlyna žymi, kaip keitėsi atitinkami rodikliai Šiaulių banko laikui bėgant. Likvidumo rodiklis su pakankamu rezervu, kapitalo pakankamumo dvigubai. Maksimalios paskolos vienam skolininkui normatyvas gali kilti klausimas, kad ta mėlyna linija ar priartėjus prie raudonos, tai paaiškinimas yra tas, kad didžiausias skolininkas yra pakankamai didelis santykinai su pačiu Šiaulių banku. Ir jis galbūt dar galėtų ir norėtų skolintis daugiau, bet paprasčiausiai banko kapitalas tai riboja ir mes, reiškia, skolinam tai įmonių grupiai tiek, kiek leidžia banko kapitalas. Kapitalui keičiantis tą sumą pinigų, kurią skolinam, galima būtų keisti. Balanso struktūra. Kaip ir daugelio bankų Lietuvoje, turto dalyje didžiausią dalį užima
suteiktos paskolos 79%. Įsipareigojimų pusėje indėliai 69% irgi. Vėliau bus kiekvienas iš šitų segmentų truputį atskirai padetalizuotas smulkiau, o apačioje galima šiek tiek parodyti tas santykinis, kaip kito nuo krizės pradžios, kuri prasidėjo mūsų vertinimu nuo praeitų metų spalio mėnesio. Tai prilyginus aktyvus Šiaulių banko ir viso bankinio sektoriaus 100%, matom, kaip reiškia ta krizė įtakojo. Šiaulių banko aktyvai krizės pradžioje krito pakankamai staigiai, metų 2009 metų pradžioje stabilizavosi ir po to pradėjo kilti. Tuo tarpu viso bankinio sektoriaus aktyvai, matote, kaip kai jie pradėjo taip gana tolygiai kristi ir dabartiniu metu esame tame pačiame taške. Ir bankinis sektorius, ir Šiaulių banko turtas sumažėjo apie 5% nuo praeitų metų spalio mėnesio. Klientai, jokių didelių pasikeitimų Šiaulių banko strategijoje ir veikloje neįvyko. Pagrindiniai segmentai, kuriuos orientuojasi bankas, yra smulkio ir vidutinio verslo įmonės, regioninės savivaldybės bei fiziniai asmenys, būtent tų pirmų dviejų segmentų darbuotojai, savininkai ar kitaip susiję žmonės. Iš viso turi apie 126 000 klientų, dauguma iš jų aišku yra fiziniai asmenys, tačiau įmonių įvairaus dydžio yra apie 7 000. Paslaugos tai yra visos tradicinės bankinės komercinių bankų teikiamos paslaugos, kaip ir kiti bankai Lietuvoje teikia, taip ir Šiaulių bankas. Veiklos rezultatai ir atspindi tai pajamų išlaidą ataskaitą. Čia yra sudėti skaičiai už paskutinius 6 ketvirčius. Jie yra neaugančia tvarka, dėl to galima matyti, kaip kokia yra dinamika. Aišku, krizė atsiliepia kaip ir visų sektorių įmonėms, taip ir banko veiklai. Per 2008 metus veiklos rezultatas, šita tarpinė eilutė lentelės viduryje, buvo 18 milijonų litų pelno. Tuo tarpu per pirmus 2009 metų ketvirčius yra nepilni 5 milijonai. Įvertinus atidėjinius, kurie buvo pradėti labai intensyviai daryti praeitų metų pabaigoje ir ta tendencija išlieka, šių metų pusės metų rezultatas yra neigiamas 2,4 milijono litų nuostolio. Pabrėžiu, kad tai yra daromų specialių atidėjinių, kurie aišku dalis ir taip ir liks nuostolio eilutėje, bet manome, kad nemaža dalis bus vėliau bus ištraukta, kaip sakoma, kompensuota ir bus sugražintos paskolos ir tie specialiai atidiniai sumažės. Tai galvojant apie perspektyvas 2009 metų, veiklos rezultatas tarpinė eilutė bus teigiama, žinome, tuo tarpu grinasis pelnas matomai kaip jau bus neigiamas rezultatas, koks dabar, kaip jau ir minėjo moderatorė, kad šiandien ne laikas atskleidinėti, visa informacija bus atskleista ir prognozės tada, kai jau per oficialių pranešimų sistemą, bet manom, kad neigiamas rezultatas tai irgi natūralu šioje aplinkoje.